dabar susirasti vietelę. Čia iš pat krašto. Čia autobusam nelabai. Gal pavažiuojam į patį galą. Čia koks didžiulis autobusas, matai krašte. Mes esame dabar Magdeburge prie labai įdomaus tilto, vandens tilto. Šį kartą mes pro apačią pralindom. Dabar einam pažiūrėsim, kaip atrodo tiltas, kuriuo plaukia laivai. O čia visa informacija apie šį tiltą, jo yra linija, kiek jisai plaukia. Man įdomiausia tai yra pasižiūrėti jį iš viršaus. Einame žiūrėti į viršų. Luna pasirinko sunkų kelią. Ir čia mes jau pakilom, gražu, saulėlydė, saulė. Oho, žmonės vaikšto čia ir dviračių takai yra. Va, taip va, jisai atrodo. Tiltas vandens virš tilto. Tai yra virš vandens vanduo. Nu, nenusakoma įdomu. Mes atvažiavome tuo keliu, vat pro apačią šito tilto. Elbės upės kanalas čia yra. O va čia yra kelias, kuriuo mes pralindome, atvažiavome. Kuku, Luna! O čia Elbės upė. Oi, apačioj vanduo ir čia vanduo. Vanduo virš vandens. Kaip yra įdomu. Kaip yra gražu. Šią vietą savo akimis pamatyti tikrai verta. Tikrai atrodo įspūdinga. Nuotraukose mes važiuojant žiūrėjom. Sudomina tikrai labai, bet kaip čia va esi ir va tas pojūtis ir dar pavykęs oras, toksai vakaras, tikrai įdomu. Nesusitvarkau aš su Luna, nori paplaukti mano. Daugiausiai plaukia nuo 7 ryto iki maždaug 7 vakaro. Savaitgalį laivų būna mažai, bet jie vis tik juda. Būna ir turistinių, ir privačių laivų, privačių dažniausiai savaitgaliais. Kartais galima pamatyti ilgus baržų sąstatus. Taip, kad jeigu mes nepamatysim privataus laivelio dabar, tai mes rytoj iš ryto ateisime čia pamedžioti laivų. Vis dėlto šitas autobusas tikrai yra kemperis. Apėjom, apžiūrėjom. Didžiulis man kemperis. Ruošiamės eiti pasižiūrėti dabar po tiltu. Praplaukė ką tik tai laivas ir mes nesuspėjom pamatyti. Nu, pažiūrėsim, kaip mums čia seksis. Po Magdeburgo vandens tiltų lendame. Pasižiūrėsime jo konstrukciją, kaip atrodo iš apačios. Šiaip šis tiltas buvo planuojamas statyti 60 metų, bet pradėta statyba buvo tik tai tada, kai susijungė abi Vokietijos. Ir dabar vandens tiltas, jisai sujungia rytų ir vakarų Vokietijas. Va, čia yra net statybos pradžia, matau. Statybos pradžia yra 1998 metai ir pabaiga 2003 metai. Pažiūrėsim, tokį atlaikyti tiek tonų ir laivų, ir pačio vandens, čia yra įspūdinga. Leidžiuosi aš pro apačią, įdomu man, mes čia ir atvažiavom, tiesą pasakius, į šitą aikštelę po šiuo tiltu. Jo plotis yra 34 metrai, tilto ilgis yra apie 900. Na, jau labai ilgai stoviu aš ant tilto ir laukiu praplaukiančio laivo, bet dėja man nepasisekė pamatyti. Pražiopsojau vieną plaukiantį, būtent kai buvom. Kaip pusryčiavom, nebūtumėm galėję atbėgti iki čia. Kadangi šiandien yra sekmadienis, gali praplaukti vienas kitas pramoginis laivas, o darbo dienomis tikimybė pamatyti laivų yra žymiai didesnė. Taip, kad važiuojame aplankyti porą objektų dabar Magdeburge. Magdeburgas kitoks nei dauguma Vokietijos miestų. Kadaise priklausęs VDR, šiandien jis pasakoja savo unikalią istoriją tarp senosios ir naujosios Vokietijos. Miestas atsigavo, tačiau vis dar jaučiasi VDR
laikų paveldo šešėlis tiek architektūroje, tiek socialinėme ritme. Čia renkasi visi kemperiai, kurie netelpa į kitas aikšteles. Į centrą mes negalim įvažiuoti, mažos aikštelės yra labai. Bandysim čia kažkur sustoti prie kemperių ir eiti pėsčiomis. Pradedam eiti į Magdeburgo miestą. Eisim tokių įdomių gražių tiltų, specialiai truputėlį ilgesnis bus takas, bet įdomesnis bus mums. Va, kiek čia stovi kemperių. Buvo pirmas sumanymas čia ir nakvoti. Čia daug kas ir nakvoja saloje, netoli mokamos aikštelės. Magdeburgo vaizdeliai. Nežinau, kada šita pastatyta statula, bet man iškart atrodo, kad čia yra tikrai nuo sovietmečio laikų likę. Kokie nelaimingi veidai. Buvusios DDR. Ateinam mes prie tilto. Jisai gal daugiau yra pėsčiųjų, yra ženklas nevažinėti automobiliams. Ir va čia vat yra katedra, tai pusė, į kurią mes ir einame pažiūrėti. Šiaip įspūdį susidariau, labai kokį, labai nustebino Vokietija, kažkokia tai kaip iš sovietmečio. Ir matosi, kad po Antro pasaulinio karo tikrai miestas atstatytas ne vokišku stiliumi, nes pastatai, matosi, daugiabučiai, apskritai viskas ne taip, ką mes pavažiavom. Jau su Bavarija tai iš vis nėra ką lyginti, bet tame tarpe matosi tokių senovės galima surasti. Įdomi kakofonija taip pastatų. Labai daug dviratininkų, labai daug bėgiojančių žmonių, labai sportuoja visoje Vokietijoje, čia taip pat. Dar vienas tiltas per Elbės upę. Toks šitas gana įdomus. Geležinkelio, kaip supratom, labai senas, nebenaudojamas yra. Leidžiama pėstiesiems tik tai vaikščioti. Čia įdomi vieta. Magdeburgo katedra pradėta statyti dar 13 amžiuje, po gaisro sunaikinusio ankstesnę bažnyčią. Tai pirmoji gotikinė katedra Vokietijoje, įkvėpta Prancūzijos architektūros. Jos viduje imperatoriaus Oto I kapas ir daugybė viduramžio meno kūrinių. Oto I, vadintas Šventosios Romos imperijos kūrėju, siekė iš Magdeburgo padaryti krikščioniškos Europos centrą. Iki šiol ši katedra išsiskiria didybę ir ypatingą aurą, kurią pajunta kiekvienas čia apsilankęs. Ir priartėjom prie Žaliosios citadelės. Tai ypatingas pastatas, kurį tiesiog yra būtina aplankyti, esant Magdeburge. Gana įdomi architektūra, tikrai pastatas įdomus yra. Magdeburge mes aplankėme 3 objektus, pačius svarbiausius. Jų yra daug, kaip matom, yra daugiau senų įdomių pastatų. Tokie traukinukai važinėja. Bet kadangi čia mes atvykome nespecialiai, neplanuotai, mes norėjom pamatyti tik tai, kas čia yra svarbiausia šiame mieste. Tai buvo tiltas, katedra ir Žalioji citadelė mūsų akimis. Tai mums padarė įspūdį tikrai šios 3 vietos. Va, koks tai pastatas, jisai yra didelis, pasirodo, jisai yra didesnis. Žalioji citadelė Magdeburge tai išskirtinis rožinis pastatas su žaliuojančiais stogais ir netaisyklingom formom. Sukurtas garsaus austrų menininko, atidaryta 2005 metais po menininko mirties.
Stilius – ekspresyvi ekologiška architektūra, nėra tiesių linijų. Ant stogo auga medžiai, želdynai integruoti visame pastate. Viduje butai, viešbutis, kavinės, parduotuvės, menininkų dirbtuvės. Tai yra viena iš fotogeniškiausių vietų Magdeburge. Dabar sekam visą kelią, nuorūkų labai daug primėtyta, šiukšlių labai daug stiklų, buteliai aplink šiukšliadėžes. Aš nežinau, ar čia šiandien taip, ar čia visada taip mieste ir pravažiavus visą Vokietiją, bet taip, tokių dalykų mes nematėm. Taip pat viskas čia atrodo dabar. Ir visur reikia šunis saugoti nuo stiklų. Tokių begalė vietų, kur yra stiklai. Sudomino kvietimas mus įėjimas į kažkokią tai parodą. Įtariam, kad čia kažkas įdomaus yra. Taigi, išsiaiškinom, kas čia yra. Tai yra lietuviškai kūno pasauliai. Tai pasaulinio garso keliaujanti anatomijos paroda, sukurta Günther von Hagens. Joje eksponuojami tikri žmonių kūnai, išsaugoti naudojant plastinacijos metodą. Paroda leidžia lankytojams pažvelgti į žmogaus anatomiją, raumenis, organus, kraujagyslės ir kitą. Labai detaliai ir vizualiai. Tikslas parodos yra edukuoti apie žmogaus kūno struktūrą, skatinti sveiką gyvenimo būdą. Jeigu įdomi medicina, biologija ar žmogaus anatomija, užeiti tikrai verta. Tačiau jautresniems žmonėms ar vaikams gali būti per daug realistiška. Aš priklausau šiai grupiai ir aš tikrai čia neisiu. Nors kam įdomu, galbūt, kas studijuoja mediciną, studentams gali būti įdomu. Vidai, ar tu eisi? Stiprių nervų žiūrovams, žodžiu. Čia stiprių nervų žiūrovams, nes vien pasižiūrėjus į šitas nuotraukas, kaip siūlo, tai čia viskas yra. Čia aš matau gydytojus. Sportininkam kodėl? Sportininkam jo. Kadangi mes esam labai alkani ir keliaujame greičiau pavalgyti, manau, kad neverta šituo lankyti šitą parodą. Ir pavalgius nepatartumėte. Pavalgius ir... Nenori niekas iš mūsų ekipažo ten užeiti. Lankytojų nedaug. Nesusilaukęs didelio populiarumo matosi. Sekmadienis lankytojų nedaug, negausiai. Daugiau nieko lankyti mes čia nepasiruošę, dabar pavalgysim. Ir važiuosim toliau link Hanoverio, link Hamburgo. Sekmadienis, dabar nėra sunkvežimio, reikia mums pravažiuoti Hamburgą. Kažkiek pavažiuoti šiandien. Taip, kažkiek reikia pavažiuoti. Išvažiuojame toliau į Hamburgo pusę. Nenufilmavome visų mūsų paieškų, kiek mes ieškojame aikštelių. Bet galų gale atvažiavome mokamą, 12 eurų kainuoja ir nusprendėm čia pasilikti. Čia yra labai nedaug kemperių, visi servisas yra, elektra yra, tai būna užimta, kai tenais būna žirgų lenktynės, ar ten kažkas taip nori. Einam dabar pasiimti grynuosius pinigus, ten užpildysim vokelį. O pats servisas yra čia. Žodžiu, čia išplaukti galima tualeto bakelį, ką mes jau padarėme. Čia vanduo bėga, išsipila viskas vandenis. Ten išsipila vanduo. Čia yra, ko gero, nupilimas vandens juodo. Čia yra geriamas vanduo, jam reikalingos monetos. Čia, ko gero, irgi yra nupilimas, aš taip suprantu. Čia geresnis privažiavimas. Ten stadionas, ten vyksta žirgų lenktynės. Čia yra tualetas. Visą tą informaciją suradom. Taip, čia yra vokeliai įdėti būna. Čia vokeliai yra. Taip, imi vokelį, užpildai. Tai ne pirmą kartą mes taip susidūrėm ir Norvegijai, ir Vokietijai. Užpildom numerį, pavardę, nuo kada iki kada. Įdedam į vokelį 12 eurų.
Užklijuojam vokelį. Ir eina ten vat šitą dėžiuką. Viskas paprasta. Atidėl neįsimeta. Oi! Kažkaip tai keistai. Uždengta. Kažkas tai ten taip prieps mane už rankos turi. Jis neįkrenta. Kažkokia keista sistema. Va. Ir viskas. Ir apmokėjom. Tualetas kainuoja 2 eurai žmogui, bet mums nereikia tualetų, nesinaudosim. Servisas nemokamas, elektra kainuoja 1 eurą. Ačiū. Dar ką norėjau pridėti, kad čia labai daug erdvės galima pabėgioti. Bela ten kažką tai skanaus randa. Tie medžiokliniai šunys, kiek vargelio su jais. Taip. Eik kamuoliuką gaudyt. Eik kamuoliuką gaudyt. Bela, vėl jinai valgo kažką, žiūrėkit. Šunų vakarienė. Šiandien bus morkos. Vokietijos šiaurė, važiuojam link Danijos, laukia audra ir mes greičiausiai ją papulsime. Debesėliai tai jau kažką pranašauja. Čia tarp Hamburgo dabar ir Holdingo. Va, mes apsipirkome Aldi parduotuvėje prie Hamburgo ką tik tai. Ir čia mūsų šunys mūsų laukia. Deginasi toliau. Deginasi. Jėsau. Karšta juk čia. Ai. Daug čia tų turistų su kemperiais. Einam mes dabar į tą aikštelę pasivaikščiosim. Gaunu savo šunį. Šuniukai turi būti su pavadėliais, yra užrašas. Ir einam mes panardę tarp šitų medelių. Bet čia daug labai įvairių dekoratyvinių medžių. Čia kai kurie kaip peraugė atrodo. Tiesą pasakius, nežinau, kodėl čia taip viskas padaryta. Pažiūrėsim, ką čia mes turim. Bet čia visas parkas pavaizduotas yra. Pasivaikščiojimai šiame parke. Dar nebuvom įsigilinę į tai. Šiaip tai mūsų buvo kaip sustojimas, tai nakvynė buvo. Čia esmėtai šitas parkas, tai tam atvažiuoja dviratininkų. Ai, čia dviratininkų jo pagrindinė. Ai, tai jo vakar matėm daug dviratininkų čia. Nu, bet šunims tai yra irgi tinkamas parkas ir šunims, ir žmonėms. Ir vat gerai prieš kelionę biškį prasimankštint, drąsiai vaikščiosim. Tvarkinga, švaru, čia tikrai malonu. Stogas toksai apaugintas. Įdomiai, nepaprasta žolė. Keletas grilinės vietų paruoštų po stogu čia keliautojams dviratininkams. Tikrai patogu po stogu. Tie medžiai tokie. Tiesiog žavinga spalvos, medžiai. Čia tikrai visi tokie kaip dekoratyviniai, truputėlį peraugę medeliai yra. Va čia užsilipti galima apžvalgos aikštelę. Lipam, galima užsilipti. Gana stabilu. Čia taip tikrai
tikrai kaip apžvalgos aikštelė atrodo. Ir čia mes matome paukščių, va tokie, va yra čia paukščiai gyvena. Nu, gražu. Išeina, kad juos galima čia pamatyti. Ten vaikams pažaisti aikštelę. Ir štai čia randam dar tokią aikštelę. Aš nežinau, kam jinai yra skirta. Ar jūs turbūt žino? Toliau tais labirintais. Čia gal daugiau skirta vis dėlto vaikams, nesaugusiems. Dar rado įdomių dalykų. Ne, vaikams čia tikrai smagu. Hop, hop. Praėjot ir pagaliau išėjome į tikrą miško takelį, į tikrą mišką. Čia jau tikrai nedekoratyvinis. Smagu tokį pasivaikščioti. Išvažiuojame iš tos aikštelės. Čia yra aikštelė netoli Koldingo, važiuojant į Odensės pusę. Nemokama aikštelė. Labai labai faina. Mes išvažiuojame. Tik kemperiai čia lieka. Daug nakvojo naktį kemperių. Ir atsitiko taip, kad atvažiavome į aikštelę ir žiūrim, neveikia mūsų panelė, visiškai šaldytuvas. Šiandien mūsų paskutinė diena, kaip mes keliausime. Mums dar liko nuvažiuoti 400 km.